Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos tema. Šią savaitę nuskambėjusios dvi istorijos apie nelegalias šunų veisiklas ir teismų sprendimus, skirtingus teismų sprendimus dėl šuniukų tolimesnio likimo. Ir šios laidos svečias, įmonės Nuaras direktorė Jurgita Gustaitinė. Labadiena. Labadiena. Jūsų įmonės darbuotojai dalyvavo paimant iš abiejų veisyklų, galbūt reikėtų sakyti, daugyklų šuniukus. Taip kad jūs ne iš laikrašių žinot, kokia buvo tų šuniukų būklė, kuomet jie buvo paimti iš veisėjų. Taip, tai tiesiogiai dalyvavo mūsų įmonės darbuotojai, visi pagalbininkai paimant ne tik iš šitų jūsų minimų dviejų daugyklų fermų, šunų dauginimo įmonių, ar kaip kitaip jas pavadinti, nelegalių vietų, kurios buvo įsikūrę Jonavos rajone ir Kauno rajone, tačiau yra ir iš kitų Lietuvos vietų ir bendrai mes šunų esam paėmę beveik 200. O teismo sprendimai yra tik dėl tų dviejų veisėjų kol kas, ar ne? Kol kas sulaukėme dviejų teismo sprendimų, kurie buvo paskelbti Kauno rūmuose Jonavos teismo 28 dieną ir Kauno teismo rūmų Kauno teismo buvo paskelbti 29 dieną. Ir, na, abu skirtingi tie sprendimai. Kaip ar, nes gal kas netyčia dar nežino, nors jau tikrai plačiai nuskambėjo, Jonavos teismas nusprendė gražinti 55 šuniukus, kiek buvo paimta, ir skyrė 700 eurų baudą. Kleboniškė, kur buvo paimti šuniukai, Kauno apylinkės teismas skyrė 1025 eurų baudą ir visus 81 šuniuką konfiskavo. Tai kaip tas vertinimas jūsų dėl gražintų šuniukų, kurie buvo nežmoniškomis sąlygomis, kaip supratau, laikomi? Na, teismas tiesiog nesugebėjo pažvelgti aukščiau to biurokratinių paieškų, tos ekvilibristikos įstatyminės, pamiršo, jog tai gyvūnas yra jūsų būtybė. Jeigu ta motyvacija, kad nepakanka įstatyminės bazės ir nepakanka įstatymą parašytų aiškių eilučių, tai automatiškai galiu atmesti kito teismo sprendimu, kitam teismui pakako ir kitam teisėjui. Na, bendrai kalbant apie patį sprendimą, pamirštant visiškai visas emocijas, nors tai yra jūsų būtybė, tai yra gyvūnas, tai yra tas, kuris negali už save kalbėti, na, aš nenorėčiau prilyginti vaikui, bet tai vis tiek praktiškai taip pat. Niekados negali paklausti jo, ką tu manai, ir jis negali pats spręsti, žmogus turi nuspręsti. Bet teismas netgi ir nuspręsdamas ir nutardamas, kad vis dėlto asmuo elgiasi žiauriai, pritaikydamas bausmę už žiaurų elgesį su gyvūnais, nusprendė tą jūslę būtybę, tą, kuri negali kalbėti ir vėl negalės pasiskūs, negalės išsikviesti tarnybos, paskambinti policijai ar kažkokiam gelbėtojui, jie grįžino atgal į tą pačią terpę. Atgal kankintojui? Faktiškai taip, nes teismas pats pripažino, jog taip, tai buvo žiaurus elgesys. Ir beje, tam asmeniui, kuris nepripažino, jog jisai žiauriai elgėsi su gyvūnais, tuo pačiu teismas konstatavo, kad jisai tikriausiai pasitaisys. Nors asmuo nepripažįsta, tai dėl ko reikėtų taisytis. Na ir toks argumentas, kad pagerino sąlygas, nes išsinomavo konteinerius šunims laikyti ir nusipirko kilimėlius. Šiaip žmogus, na, neobjektyviai pasakysiu, bet širdies turi neturėti, kad tu laikai 55 šuniukus tamsoje, sergančius, pulingus, mažose narvuose, kur net narvas yra mažesnis negu bulterjero, man atrodo, ten buvo paimtas ūgis, tai jisai net ten keturlinkas tamsoje. Tai tu tokiomis sąlygomis laikai šunis, tai aš nežinau, tai čia net nekestų šunų reikia, čia kažkokį sunku man suvokti, kaip ir tokiam žmogui vėl gražinami šunis atgal. Na, kaip mes sakėm, jog iš tų daugyklų šunis yra tokie sunaudoti, iš daugumos tokių vietų buvo. Na, žinoma, iš kiekvienos vietos reikėtų kalbėti apie konkrečią vietą ir apie konkretų šunį. Sąlygos buvo skirtingos ir tie šunys skirtingai elgėsi. Tačiau galėčiau apie visus pasakyti, kad taip, priežiūros jiems be abejo trūko. Dėl to niekas nediskutuoja. Visi mes sutarėme, kad nepakankama priežiūra. Ta rodė tie patys nekirpti nagai, nevalytos ausys. Tačiau mes matėme ir kitus dalykus, kurie truputėlį yra plačiau negu kad ta elementari paprasta priežiūra, ne? Yra žmonių, kurie patys savęs nepakankamai prisižiūri, bet yra tų būtiniausių pagalbos, tos greitos pagalbos nesuteikimas. Jeigu pas mus pateko iš Jonavos šuo viduriuojantis krauju ir mes mėnesį laiko vargom, kol atradom priežastį, kol sutvarkėm tą problemą. Pateko šuo, kuriam buvo ausų hematoma, kur mažiausiai, nu,
mėnesį, galbūt gal dvi, gal tris savaitės, tai hematoma buvo negydoma. Šiuo metu sutvarkytomis ausimis, tačiau yra ir kitų dalykų, kurios turėjo būti gydomos, kadangi tai yra specifinė veislė, yra brachocefalikai, jiems yra sunku kvėpuoti, reikalingos tam tikros operacijos, kurios atidarytų ausų landas tam, kad nesikauptų purvas, kad gyvūnas galėtų girdėti, tam, kad gyvūnas galėtų kvėpuoti, taipogi reikalingos tam tikros atlikti operacijos. Ir šiuo metu mes labai norėtumėm atlikti kai kuriems šunims, kai kurias operacijas, tačiau mes tiesiog bijome, kad mes po to galėsime būti patraukti kažkaip tai kažkokią atsakomybę dėl to, kad mes svetimą turtą disponavom taip, kaip mums atrodė, kadangi operacijos gali būti ir nesėkmingos, jos yra rizikingos, net ir pati narkozė automatiškai yra rizika. Mes nepilnai disponuojame gyvūnais. Tačiau dar apibrėžčiau vieną tokią labai svarbų bruožą iš visų šitų daugyklų paimtų šunų. Visi jie buvo psichologiškai suluošinti. Jeigu teismas, teisėjai, teisėjas, saugas, specialistai manęs klausė, pagal įstatymą yra ta žodis suluošinimas, ir jį visi supranta tiesiogiai. Vadinasi, atėjau mechaniškai ir kažką tai sako, tai yra, ausis, kojos, akis, nu ten yra viskas, taip. Bet kas čia ir čia dedasi, taip, ne pas tą gyvūną. Taip, mes matėme iš pat pirmų momentų, kada gyvūnai pateko, jie, kai kurie ir iki šiol, jie nesupranta kai kurių dalykų, elementarių, ką jau kiti šunys, nu natūraliai supranta, jie žino, raida kad tai yra. Raida sutrikusi, ar ne? Raida sutrikusi, artimas veisimas, imbridingas, kitoks tas vystimasis, na, tie dalykai, kurie, kaip ir minėjau, kad, pavyzdžiui, prancūzų buldogams yra sunku kvėpuoti, iškrypusios kojos, jiems sunku vaikščioti, nes jie visada narve ant grotelių, sakykime, buvo vaikštantis. Na, bet ir tokie paprasti momentai, gal negražu taip studijoje pasakyti, jeigu šuniukas nesupranta, kad jisai gali tuštintis nei savo maisto dubenį arba vandens, tai mums reikėjo kelių savaičių, kol mes išaiškinom šunims, kad jūs turite guolį, nereikia jo pridergti, jūs turite dubenėlį, jisai bus švarus ir vėl jūs vandens gausite. Na, iš vienos daugyklos paimtų šunis, mes bijojom, kad jie nesproktų begėdami vandenį. Tai elementarus pas gyvūną troškulys arba ta baimė, kad jisai to nebegaus vandens greitai. Jie galėjo gerti turbūt keletą valandų be sustojimo, tiesiog buvo vandų atimamas ir vėl nešamas, atimamas ir vėl duodamas. Tas toksai baimė, kad to maisto greitai nebeliks, irgi tie kiekėdai jau nebegali daugiau suėsti, tada ima bliudelį ir nešasi. Jisai lyg tai kažkur kaip norėtų pasislėpti, kaip kiekštas. Juodai dienai pasidėti. Buvo labai linksma mums patiems žiūrėti, bet kartu ir graudu, kada mes jiems įdėjome guolius tokius pakeltus ant kojelių. Ir jie tiesiog atbėgo visi, ten trys ar keturi šuniukai, ir jie žiūri, paskubėdams kažkur įstriktų šoko. Tada kiti, ir jie kaip vaikai, atrodo, tai vaikai kaip ant to batuto, jie ten šokinėjo visą dieną ir tiesiog jiems buvo taip toks kažkoks stebuklas. Na, o kad jiems suprasti, kad reikia daryti lauke, kai išvedė, tai jiems buvo didžiausia problema ir iki šiol jiems yra daugelių problema, nes jie vis tiek nori parėję, ieško tų grotelių, ieško to narvo, ieško, kur jiems ten padaryti, arba jie vis tiek stengiasi nedaryti lauke, nes jie tiesiog nesupranta, kad tai yra ta vieta skirta. Lauko nepažįsta. Nepažįsta. Taip, jau tie žmonės, kurie pas mus vedasi mūsų darbuotojai ir į namus, ir jie pasakoja, kaip ta šova taip ir kitaip, ir jie nėra lengvi šunys. Ir visiems, kurie čia siunčia tūkstančius mums žinučių, ir piktų žinučių su reikalavimais, kad jis būtinai norėtų špiciuko, prancūziuko ar dar kažkokio tai kitokio šuniuko, tai noriu pasakyti, kad tai nėra dovana, tai yra didžiulė atsakomybė, tai yra vargas, kurį žmogus, jeigu ir priims į namus, jisai turės suprasti, kad jisai vargs gana ilgai, tiek šunį gydydamas, investuodamas į jo testinį gydymą, į specialią dietą, tiek į jo auklėjimą. Bet tai jums žmogiškai širdis turėtų dabar plyšti. Jūs paėmėte tuos sulūšintus gyvūnus, jais rūpinotės, gydėte, elementarių dalykų mokėte ir dabar žinote, kad vėl tam pačiam žmogui, tai pačiai veisėjai turite juos gražinti. Na, aš beveik tikra, kad jie negrįš. Kodėl? Vidinė nuojauta. O kaip tai gali vykti? Mes darysim viską, visas pastangas dėsime, kad tie šunys negrįžtų. Nes pirmiausia, kaip be būtų, yra ir tas toks, kaip pavadinti, viešasis interesas. Ką tai reiškia? Šitiek žmonių, šitiek tūkstančių žmonių, ypatingai ir jaunų žmonių, kurie
aiškiai pratransliavo visai Lietuvos valstybei, visai mūsų įstatymų leidėjams, teismams, specialistams, kad mes norim kitokios kokybės gyvūnų gerovės. Juk tie visi žmonės, negailėdami savo laiko, bijodami gauti kažkokias galbūt baudas už tai, kad jie kažką gal ten stengiasi ir neteisėtai, gal aš ne visada viskam pritariu, nes stengiamės, kad viskas būtų pas mus ką ėmė nuaras, kad būtų įmama įstatymo rėmuose, nes tai lengviau vėliau teismuose ir ateityje kovo dėl tų gyvūnų. Tačiau žmonės juk budėjo, nemiegojo paromis, lygiai taip pat kaip ir mūsų darbuotojai buvo, kurie 7 arba 10 dienų buvo nemiegojo, aš lygiai taip pat. Tiesiog nebuvo galima rūpintis tai šunimis, stebėti, kas vyksta, kur reikia pagalbos, pasiruošti vietas, juk ir tos vietos yra ribotos, kiek gali priimti, dėl to mes visų šuniukų iš Jonavos ir negalėjome priimti, priėmė tik tai 10 gyvūnų, kiti išvažiavo į kitas prieglaudas. Vėlgi tuos gyvūnus, kaip aš visiems sakau, kad jūs labai, kad labiau įsivaizduotumėt, kai nuvažiuoji naktį ir 2 valandą baigi krautis 81 šunį, jūs įsivaizduokit, kad jūs kraunate knygas, padarykite tokį eksperimentą, nueikite į kažkokį tai rūsį, susikraukite savo automobilį 81 storą purvinais viršeliais knygą. Ir paskui parsivežę jūs jas visas nuvalykite, surikiuokite, pagalvokit pagal ūkį, kaip jos ten gražiau lentynose stovėtų, kiek jūs užtruksite. O mes taigi ne knygas parsivežėm, mes parsivežėm gyvus gyvūnus. Taip, tai tikrai buvo iššūkis, aš labai džiaugiuosi, kad mes galėjome, padarėme, kad mes sugebame ir visiems, kurie mums padėjo, žinoma, visuomeniai, kurie tikrai prisidėjo ir nešė tuos būtiniausius daiktus, kurių mums labai reikėjo, tas pačias palutes, kad būtų lengviau valyti, nešė tam tikrą maistą, valymo, plovimo priemonės, jis įsivaizduokit, toks kiekis 200 šunų ir jie, nu, juos valyti reikia kasdieną, tą patį narvą, viską valyti reikia. Bet visuomenė aiškiai pasakė, kad viskas, stop, užtenka, daugiau to nebereikia ir kad reikia kažkokių tai kitokių sprendimų. Na, tas 112 dienų Jonavos atveju, ar sakykime, Kauno rajono Naujasodžio vietovės paimti šunys, kur paimta 81 gyvūnas buvo, 145 dienos prabėgo. Galbūt kai kurios institucijos tą laiką sąmoningai tempė, nes man kartais atrodė, jog tai yra tempiamas laikas, kadangi pagal mūsų Lietuvos Respublikos įstatymus tai yra skubos tvarka turi būti svarstoma. Tai aš nežinau, ar 145 dienos galima pavadinti skubos tvarka. Aš manau, kad skubos tvarka, tai aš tikėjusi, nu, įvertinant visokius apskundimus, na, mėnesis, maksimum 1,5 mėnesio, bet ne 4 ir ne 5 mėnesiai. Tai manau, gal tai buvo sąmoningas, nes teismai darė pertraukas, jie ėjo kalėdinių atostogų, jie ėjo paprastų atostogų, jie kvietė niekada neateinančius liudininkus, kurie 3 kartus ir taip ir neatėjo, dėl jų teismai galbūt buvo atidėti. Manė, kad visuomenė pamirš. Aš vat kaip tik norėjau sakyti, kad na, taip nuskambės drastiškai, gal ir gerai, kad tas Jonavos teismo toksai sprendimas. Nes kuomet buvo vajusi mamytė šuniukai, na, visa visuomenė buvo sujudusi, domėjusi. Ir paskui tarsi užsimiršta, kaip kad dažnai būna pas mus, savaitę maksimum laiko naujieną, ar ne, paskui kiti rūpešiai kitos problemos. Ir dabar toksai akibrokštas tas sprendimas ir visi staiga vėl prisiminė. Ir tada jau padidintas visuomenės dėmesys ir galbūt tai išeis ir naudą. Aš nematau didelės tragedijos, kad teismas priėmė tokį sprendimą ir aš matau, iš karto pasakiau, tai labai visai neblogai, kad būtent šitoje stadijoje mes tą bylą pralaimėjome. Todėl, kad persikels iš mažo miestelio Jonavos teismo, persikels į kitą teismą, kur niekas negali pasakyti, kokie ten vietiniai ryšiai, visi vieni kitus pažįsta, juk Lietuva iš viso yra labai mažai ir kokios ten tos sąsajos. Tai aš manyčiau, kad kitame teisme ta byla turėtų kitaip atrodyti ir kitaip jinai vykti. Žinoma, aš labai mažai galiu komentuoti, kadangi aš esu tik tais liudininkė. Mes organizacijos, kurios dalyvavome, kurios manome, jog mes esame irgi šalis, bandėme pateikti prašymą, surašėme motyvus ir bandėme paprašyti, jog mus prijungtų kaip į teismą kaip viena iš šalių, trečiųjų šalių. Tačiau tas klausimas buvo nesvarstytas ar atmestas, ar jis net nepateiktas. Aš negaliu pasakyti, kaip tai įvyko, tačiau mes esame niekas toje byloje. Mes negalime nieko matyti, kas ten pateikta ir ko nepateikta. Galbūt kažkokie svarūs įrodymai tikrai nedakeliavo iki bylos. Mes nežinome, kaip teismas vertino kai kuriuos momentus. Na, pavyzdžiui, Jonavoje 19 šunų tiesiog dingo.
Ta prasme? Na, buvo inspektoriai atvykę, suskaičiavo esančius augintinius ir surašė aktą, kiek gyvūnų reikia paimti. Tada buvo sprendžiama, kadangi mes galėjome paimti tik 10 gyvūnų, kitos organizacijos buvo pakviestos irgi, kiek gali jos patalpinti pas save gyvūnų globos namuose. Kada gyvūnai buvo pradėti vestis į automobilius išvežimui, tada pasirodė, kad gyvūnų trūksta. Na, 6 šunys sako, kad lyg atidavė šeimininkams. Nežinau, ar leido ten juos atiduoti, ar juos atidavė. Na, o 13. Tai tiesiog buvo suskaičiuota daugiau, negu kad taip, paskui buvo į prieglaudas. Taip, 19 gyvūnų tiesiog dingo. Tai aš labai norėčiau tą dalį pamatyti, kaip teismas vertino šitą vietą. Kadangi, vėlgi, kalbant tokia visuomeniai suprantama kalba, galbūt labiau įprasta viešoje erdvėje, na, pavyzdžiui, sulaikoma kontrabanda cigarečių arba alkoholio, suskaičiuojama 100 dėžių. Ir kol atvažiuos išvežti sunaikinimui, tos aprašytos dėžės, taip, 20 dėžių kažkur dingsta. Tai aš žinau, kad tada čia būtų tyrimai, baudžiamosios bylos, kas atsakingas, kodėl dingo, kur dingo galų gale, kas išgėrė, surūkė, kas atsitiko. Na, o dabar man iki šiol kyla klausimas, ar tie gyvūnai yra gyvi. Aš tokio atsakymo neturiu. Kur tie gyvūnai yra? Jeigu jie yra kažkur, tai kaip jie ten yra? Kokiu pagrindu jie tenais yra? Ir teismas priima sprendimą gražinti, nes asmo pasitaisys, kada tie gyvūnai dingo. Pas asmenį, pas kurį dingsta 19 šunų. Čia žinau, kad aš jau žodžiu pritruksiu šitą. Tai aš labai norėčiau šitą teismo dalį pamatyti, ar iš viso buvo nagrinėjama šitas aspektas. Tačiau galbūt tai net ir ne teismo klausimas, juk pirmiausia ta byla prasidėjo Teisėsaugos institucijos tyrė. Ar jos domėjosi šitą vietą, tai gal matys kažkas iš Teisėsaugos atstovų gal šiuo metu bus pagrindas po mūsų šito reportažo pasidomėti šituo momentu. Ir jeigu taip sunku surasti Kaune Jurgitą Gustaitinę, tai galim padėti. Turim kontaktus, pasidalinsim su Teisėsaugos pareigūnai. Jūs labai gerai pastebėjot, žinokite, toks jausmas ir buvo, kad aš vos ne pati, kai kurios iš pradžių, tai aš pati vos ėjau skambinau, sakau, ar jums nereikia nieko, aš galiu ką nors gal jums pasakyti, gal jūs norite pažiūrėti, o gal jums reikia kokio nors dokumento. Ir visi tiesiog su manim stengiasi iš Teisėsaugos nebendrauti. Na, o kaip, pavyzdžiui, po kokių ten gal pusantro mėnesio mane pagaliau pakvietė teikto rodymus, kad aš jau ten pati pradėjau triukšmauti, kad gal jums nieko nereikia, tada jie, 10 minučių manęs paklausinėjo tokia jauna studentė ir kada atvykote, kodėl atvykote, kas jūs iškvietė ir ką jūs radote. Viskas, absoliutiškai daugiau nejaukių klausimai neiškilo. Tai tas visas, nežinau, aš nenorėčiau kritikuoti, gal yra tokie įstatymai. Bet kad čia yra dėl ko kritikuoti? Čia jau ne vieta diplomatijai, man atrodo. Aš visą laiką pagalvoju, tai čia vis dėlto vėl sugrįžkime atgal į tą tokią, nu, negerą gal paralelę, bet sugrįžkime atgal šunys ir vaikai. Tai jeigu taip tyriamos bylos susijusios ir su vaikais, arba, sakykime, kiti mūsų nusikaltimai tokiu būdu, aš visą laiką buvau geresnės nuomonės ir visą laiką tikėjau mūsų valstybę. Aš, aišku, to tikėjimo ir dabar nepraradau. Galbūt kažkoks tai užmygimas, gal čia tas COVID-as susuko galvą visiems. Nežinau, aš esu optimistė ir aš tikiuosi, kad ir šunys negrįš ir kad tie Teisėsaugos pareigūnai vis dėl to padarys tą, ką reikia. Ne, žinot, man atrodo, kad aš jau šiandien skaitydamas tas istorijas pats savo galvojau, kad toks įspūdis, kad jie kitam pasaulyje gyvena, Teisėsauga, teismas ir jiems atrodo, kad čia tyliai bus priimtas sprendimas, niekas pamiršta jį apie Facebook, apie viešą erdvę, ne, to paties Tapino įtaką. Matėme, kiek ten komentuojančių, kiek ten ir speciali laida ir tas pats Jakovas Šengaut, na dabar aš jau tikrai jam nepavydžiu tam garsiam, kaip suprantu, veterinarui. Pagal tai, kiek jisai sulaukė kritikos irgi dėl savo keistų, sakykime, taip parodymų teisme. Nes jisai girgi tos pats, bent jau keli šunis, kaip suprantu, pats ir apžiūrėjo ir matė, kokia jų būklė yra. Pats gydė, pats teikė įrodymus, tačiau jisai nesusiejo, jog tai tas pats gyvūnas. Na, nenorėčiau labai užsiimti kritiką minėto asmens, bet nu, tiesiog truputėlį man, kaip pačiai kolegijai veterinarijos gydytojai, nu, truputėlį norėjosi, kad jisai gal kitą poziciją užimtų. Nežinau, kodėl jisai šitoj vietoj panorėjo padaryti kitaip. Tačiau jeigu aš pajuokauju ir toms organizacijoms tokia žinutė, sakau, tai jeigu jau teismas nusprendė,
kad tie šunys nesuluošinti ir jiems gydymo nereikėjo, jeigu pats gydytojas sakė Jakovas, kad tie šunys yra sveiki ir nereikėjo gydymo, o organizacijos gydė mėnesį ir ilgiau to šunys ir mokėjo didžiulius pinigus, tai galbūt galima būtų paprašyti iš klinikos gražinti pinigus, nes jeigu pats vadovas mano, jokių gydyti nereikėjo. Tai čia tokia retorinė, nenorėčiau užsiimti kritiką, galbūt asmo turi kažkokį tai rimtą pagrindą, kodėl jis tai padarė. Na, žinot, mes čia klapsime akimis, nieko nesuprantam, kas čia vyksta, bet čia dabar bandau surasti, esu skaitęs, kad Jungtinėje karalystėje buvo atliktas tyrimas ar 2012 metais, kur šunų, gyvūnų apskritai nelegalus įvežimas ten apie 300 milijonų svarų sterlingų buvo vertinama, pats kontrabandos mastas. Tai jau mes su jumis kuomet rudenį bendravome, jūs susiminėte, kad esate girdėjusi. Tai yra elementari mafija, kuri iš to uždirba didelius pinigus. Labai gerą temą užkabinote ir beje, nei viena teisėsaugos institucija turbūt nenagrinėjo šito momento, būtent šitų daugyklų skandalų per šitą prizmę. Man iki šiol yra klausimas ir kodėl vėlgi teismas gražina šunis atgal, nors čia gal kaip augintinius gražina, tai tada mes norėtume juos iškastruoti, jeigu jums tik augintiniai reikalingi ir nesiruošėte veisti. Bet kodėl niekas nesuskaičiavo, kiek asmo nesumokėjo, vienas ar kitas asmo nesumokėjo pajamų mokesčiai biudžetą. Aš turiu savo įmonę ir aš moku mokesčius ir labai didelius mokesčius ir visą laiką mes pykstame, kad atrodo uždirbi, o kai viską sumoki tam kažkokiam PVM-ui dar kokio tūkstančio, vat paėmė ir trūko ir nėra jo. Bet kodėl šitie asmenys visiškai ta turi juodą į rinką ir nemoka mokesčių, kad žiūrovai geriau suprastų, dar tada rudenį aš galbūt ir tų sumų nežinojau. Mane tiesiog siuntė pavyzdžius ir pati mačiau, pavyzdžiui, vienas šuniukas, kuris gyvena pas mus, paimtas iš minėtos Jonavos daugyklos, jisai yra Amerikos tinklapyje paskelbtas kaip kainuojantis 6 tūkstančius. Tai aš sakiau, vau, už prancūzų buldogą tokie pinigai, tai aš kokį brangų turtą turiu. Taip, tas šuo, kuris yra pas mus šiuo metu. Tačiau man, kai pradėjo aiškinti, kad yra prancūzų buldogai, kurie kainuoja 50 tūkstančių ir kurie kainuoja 100 tūkstančių, aš sakiau, nejuokaukite, tokiomis kainomis kainuoja nebent arkliai, žirgai, kurie yra sportiniai. Taip, aš jau dabar tikiu ir aš turiu faktus, kad taip, tie kainuoja. Ir yra asmenų. Vienas šuniukas tie gali kainuoti. Taip. Ir yra asmuo netgi Lietuvoje, kuris, manau, panašiomis kainomis eksportuoja šunis. Nežinau, ar jisai moka mokesčius. Ko tie šunys ypatingi 50-100 tūkstančių kosminiai pinigai? Matote, yra tos vadinamos FCI patvirtintos veislės, standartinės veislės, tačiau žmonės visą laiką ieško kažko tai įdomiau. Na ir Amerikoje yra tokia natūra, galbūt taip ir tas egzotinis trumpaplaukis katinas gimė, kad žmonės nenorėjo šukuoti perso, bet norėjo trumpas nukioto katinuko. Lygiai taip pat ir tie prancūzų buldogai turi įvairių spalvų, kurių FCI nepripažįsta, nes genetiškai manoma, jogos neša susijusias ligas ir ten taip toliau ir panašiai. Kol kas jie pripažįsta. Žinimo tos spalvos neturi. Tai yra tokios retos spalvos, na, pavyzdžiui, ta karamelė pati spalva, ten lelyjinė spalva, kurios neregistruotinos. Dėl to automatiškai jos tampa veisiamos be dokumentų arba veisiamos kitose federacijose, sistemose ir ta šuniukų kaina kyla. Na, o patys brangiausia tai yra naujas tas topas, tai yra ilgaplaukiai prancūzų buldogai. Tai jeigu ilgaplaukis prancūzų buldogiukas gimė, tai jis jau kainuoja 50 tūkstančių, bet jeigu dar jisai ir neš antigeną turi, kad ir jo vaikai ir palikuonis neš, ir galima veisti tada 100 tūkstančių. Labą dieną. Tai įsivaizduokite, kokios sumos, nežinau, kodėl teisėsaugai tai neįdomu. Negaliu absoliutinti ir visos teisėsaugos. Tikrai kiekviena ta byla labai skirtinga. Ir aš, kaip juokavau, jeigu ten policija neblogai dirba ir, sakykime, ir bendravom tiesiog ir su pareigūnais, ir net komisaras, ir pasiskambinavom, ir nusiųsdavo visą turimą medžiagą, tai gal ten veterinarijos tarnybos inspektoriai šiek tiek silpniau dirbo. Jeigu kažkur veterinarijos tarnybos inspektoriai labiau domėjosi ir klausė, tai gal to vietoje teisėsaugai buvo visiškai absoliutus ignoras, jeigu net padėdavo. Man ragelį, kai aš tiesiog pabandžiau paskambinti, tai apsimetė, kad manęs negirdi ir padėjo ragelį. Tai aišku, paskui pakeitė tą tyrėją į kitą. Tai negaliu absoliutinti. Aš manau, kad vienoje daugyklos byloje yra nagrinėjimas šitas verslumo aspektas ir aš labai laukiu tos bylos baigties. Vis dėl to, kokia atsakomybė žmogaus lauks už tai, kad jis nemokėjo mokesčių valstybei. Nes aš specialiai sakau, kad mes šiandien veikitėm klapsim, tarsi nesuvokdami, kas vyksta ar ne. Na, čia klaidelė, čia kažkas netidžiai pasižiūrėjo šitą bylą, čia gal pasitaisys žmogus.
kai tokie pinigai. Naivumas išgaruoja tuomet. Aš jau siūliau ir kadangi buvo sudarytos ir įvairios darbo grupės ir tuometinis premjeras įjungė mane ir į tiesioginį posėdį per tas technologijas, kurios dabar galima iš darbo vietos ir tikrai klausė, ką galima pakeisti. Aš pateikiau elementarius pasiūlymus. Nereikia čia norėti per spragtelėjus pirštų padaryti, kad visi Lietuvos šunys ir katės būtų ženklinti. Aš pakartosiu dar kartą. Vis tiek atsives neženklintų šuniukus ir kačiukus. O parduodant gyvūnus, kai kas sako, va, jau dabar įvesime, reikės būtinai, kad gyvūnas parduodamas būtų ženklintas. Tai kaip tie politikai išleidžia tokius lozungus ir jie nepasižiūri įstatymas, taigi jau veikia, jau keletą metų parduoti gyvūną reikia tik tai ženklintą, parduoti, perduoti. Mes iš prieglaudos nei vieno gyvūną negalim padovanoti neženklinto. Pagavome gatvėje, turim paženklinti ir tik tai tada padovanoti kitam asmeniui. Tai įstatymas veikia. Kitas klausimas, ar tai yra sukontroliuojama. Tačiau aš paminėjau, kaip, pavyzdžiui, Belgija prie visuotinio ženklinimo perėjo per 8 metus. Tai buvo etapiškai. Tai jeigu mes norime lygiuotis į užsienio valstybės. Lygiai taip pat Lietuvoje siūliau, nuo šių metų sausio pirmos prašiau įveskite reikalavimą visus veisiamus gyvūnus, kad jie būtų ženklinti. Vadinasi, tose daugyklose, kur dabar gyveno šunys, jeigu jie yra veisiami ir gimsta šuniukai, jie turi būti ženklinti. Nu, neišgirdo niekas, neįveikė. Jeigu nebauda, konfiskavimas ir viskas. Taip, atvažiavo inspektorius, patikrino, rado toje vietoje neženklintus, vadinasi, iš tie šunys nepriklauso ir juos galima išsivežti. Lygiai taip pat prašiau, kad būtų tos daugyklos, pavyzdžiui, žmogus turintis gyvūną turėtų apsispręsti, ar ne, ar jis įveisė ar ne. Mes turime tą gyvūnų augintinių registrą, jisai funkcionuoja vienai par kitaip ir tobulinamas. Juk labai paprasta, jeigu jūs turite katę, kalę, kad ir be dokumentų, ir jūs savo šeimoje nusprendžiate, ar jūs norite turėti palikonių ar ne. Aš visiškai pamirštu tą temą čia su dokumentais be dokumentų. Čia yra visiškai atskira tema, jei reikėtų nagrinėti dar truputėlį be lozungų, o pragmatiškiau. Jūs nusprendėte ir sakote, šitą katę mes vis dėlto norėsime, kad jinai turėtų vieną kartą kačiukų. Vadinasi, jūs ją turite paženklinti ir į registrą užregistruoti, kad jinai bus veisiama. Turėjote kačiukų, juos suženklinot, atidavėt, pardavėt, padovanojote ir tada nusprendėt, kad jūs norite ją iškastruoti. Nes jūs daugiau nebeveisite. Tada registrą jūs pažymėjote, kad jinai daugiau nebus veisiama. Viskas. Mes registrą atsifiltravę, mes matome visus veisiamus gyvūnus. Tai yra labai elementaru. Jeigu jūs nusprendėte, kad jūs niekada šito gyvūno neveisite, vadinasi, jūs iškastruojate, paženklinate ir užregistruojate. Tai yra taip elementaru, vat nuo tokių paprastų žingsnių. O tada, kada mes sakom žodį visuotinė, tai gaila, aš čia negaliu studijai parodyti vaizdelio, kurį man atsiuntė sekmadienio ankstų rytą, kai Kauno rajone eina va taip 30 kačių vorele. Ir aš taip žiūriu tą video, kaip iš kažkokio kosminio filmo, ir jos tas visos uodegos tačios, ir žmogus turėjo tiesiog automobilyje batono, ir jis pašėrė batono. Ir jis man paskui parašė ankstų rytą, sako, ar tu gali pagelbėti katėms. Na, aš sakau, matau, kad reikia pagelbėti, tai tikrai, nes ten niekas, ten sodai, sodininkai išvažiavo, ir tos visos katės liko. Ir jeigu jau katė ėda batoną, aš dar nesumačiu savo praktikoje, net ir labai ilkanos katės. Taip, tai mes šiuo metu jau esame priėmę 20 kačių, dar yra likę dar apie 20 kačių, kurias reikėtų iš tos vietos sugaudyti. Tai jos nėra taip, kad pašaukė ir jos visos sulipo, jos sulaukėja. Tai kada mes kalbame apie tą žodį visuotinį, tai šitos katės turi būti ženklintos. Tai jeigu jos bus neženklintos, tai kas neš atsakomybę? Tai vadinasi, mes jas kaip turėsime visą surinkti, o kur mes jas visą sudėsime? Reikėtų vėlgi kalbėti apie tos žmonės, kurie nenori skiepintis, kurie nenori savo vaikų skiepinti, kurie nenorės niekada įdėti kažkokio implanto į savo gyvūną, nes jie įsivaizduoja, kad ten pakenks. Tai ką mes tada įstatymų, kaip, ar mes jau sakydami, kad visuotinis ir visi privalomai turės paženklinti, ar mes esame nusprendę, ką mes darysime su tai žmonėmis, kurie yra tvarkingi visuomenės atstovai, kurie moka mokesčius, kurie tvarkingai gyvena, bet jie iš principo neskiepija nei savęs, nei savo vaikų ir neskiepija, neženklin savo gyvūno. Ar mes juos tada ateisime ir paimsime pagal kokį įstatymą, mes juos kur nuvešime ir jeigu tokių šunų bus labai daug, o aišku, koks tai 100 000, kur mes juos patalpinsime. Na, nuaras ir kelios gyvūnų globos draugijos tikrai negalės surinkti visų tų gyvūnų.
Na, tai kyla tokių labai daug klausimų ir aš kiek stebiu daugelį metų dalyvauju, sakykime, ir tų įstatymų, po įstatyminių aktų svarstyme ir, nu, tiesiog tokia kartais neviltis apima. Kai kurie dalykai, aišku, jau atėjo apie tai, ką aš labai senai kalbėjau ir aš džiaugiuosi, kad pagaliau daug metų reikėjo, aišku, tik taip gailestauju, bet jie atsirado įstatyminėse normose. Bet kartais mūsų valdžios atstovai nepasiklausia tų žmonių, kurie praktiškai dirba. Čia man yra keišiausia, iš tikrųjų. Nes jie, aš suprantu, jie negali būti visų sričių specialistai, nu jie negali žinoti, kaip tas procesas vyksta, bet juk mes galime pasakyti, mes gal nemokam pasakyti įstatymo kalbą, nes kartais jie sako, tai gerai, tai atsiųskit, suformuluokit. Tai norėdamas suformuluoti, aš tada turiu samdyti juristą, kad man tas juristas suformuluotų. Ir tai, ar tai jūsų darbas? Taip, aš jum papasakoju, aš jum pasakau, ko to ir to reikėtų, jūs pagalvokit, kuriam įstatymo kokias eilutės reikia pakeisti. Nes kartais ne, šito negalima padaryti, todėl kad reikia keisti. Tai ir tą įstatymą. Tai keiskite, nes va šitą reikia padaryti, o kuriuos tos įstatymus, aš jų tikrai nežinau, aš domiuosi tais gyvūnų globos įstatymais, bet aš nežinau tų visų kitų įstatymų. Tai... Ja, tai čia žinot, kaip Kolumbas būtų plaukęs į Ameriką, sakytų, va yra žmonių, kurie jau ten 15 kartų nuplaukė. Ne, man jų nereikia, aš pats plauksiu tą Ameriką, nežinodamas, kur plaukiu, ko ten ieškau ir kaip aš ten pateksiu. Labai o gerai, sako, va, yra konsultantai, žmonės, kurie žino šitą, tai tu juos pasikviesk ir paskui jau ten tavo padėjėjai gerai apmokami surašys ten tos teisės aktus. Na, aš manau. Kartais, vat mane, žinokit, tai aš pritrūksiu žodžiu, iš tikrųjų. Yra elementarūs dalykai, visiems normaliems žmonėms svarbus, nes gyvūnas reikia pasirūpinti. Kas jis pasirūpins, jeigu ne mes? Paimkim ir sutvarkykim vieną kartą tą įstatyminę bazę. Ir... Na, kartais galbūt aš pagalvoju, kad politikai... Noriu nueiti lengviausių kelių tokių populiarių sprendimų, todėl kad išaiškinti, kodėl reikia tą veisiamą kalę užregistruoti arba kodėl ją reikia kastruoti, galbūt nenorėdami įsivelti, yra taip lengva pasakyti, ar ne? Atsisėdai čia studijoje ir sakai, visuotinis ženklinimas. Nu, ir taip daug maž... Lozungais pakalbėkime, taip, nu ir visi pritarė, aš irgi pritariu, kad gyvūnai turi būti ženklinti, bet tas ateijimas iki to, nes... Blogas padarimas, jis diskredituos visą tą žodį taip. Ženklinimas ir mes jau matome, kad diskredituoja. Jeigu mes kalbame, kad visi gyvūnai turi būti parduodami, dovanojami ar kažkaip kitaip atiduodami kitam asmeniui ženklinti, tai iki šiol niekas to nekontroliuoja. Tai kodėl nekontroliuoja? Nu tai paimkite, pasižiūrėkite atsakomybę, kas turėjo kontroliuoti, paklauskite, ko trūksta. Gal trūksta lėšų, gal trūksta specialisto, gal neužtenka kompiuterio, gal neturi skanerio tas specialistas, gal darbo vietos neturi, gal jis automobilio neturi, gal šeštanį sekmadienį į turgų jis negali nuvažiuoti, nes jam darbo įstatymas draudžia šeštanį sekmadienį dirbti, gal darbo laiką reikia pakeisti. Man, kaip dirbančiam nevalstybiniam sektoriui, o privačiam sektoriui, jeigu man tokie klausimai kyla, tai aš kviečiuosi savo kolektyvą ir sakau, tai ko trūksta? Tai jūs dabar sakykit, na, dažniausiai pas mus trūksta lėšų. Na, bet valstybė, jeigu lėšas ruošiasi mesti tokias didžiulės tam ženklinimu ir paženklinti ten visų socialiai remtinų pensininkų ar dar kažkokių asmenų gyvūnus nemokamai, tai gal geriau skirkit, kaip aš sakau, nors pusę tų lėšų ir šitame etape priverskite, nepriverskite, paskatinkite visas gyvūnų prieglaudas iškastruotus gyvūnus dovanoti. Mes irgi nuaras negalim visų iškastruoti, nes aš neturiu tiek lėšų, mes tiek neuždirbame. Nes... Aš kaip tik apie lėšas ir norėjau klausti, o tie gyvūnai, kurie buvo paimti ir pas jūs pateko, iš kokių jūs juos gydėte, maitinote, prižiūrite? Čia irgi labai labai skaudi tema, nors gyvūnų globos ir gerovės įstatyme yra aiškiai parašytas vienas punktas, kad valstybinis veterinarijos inspektorius nustatęs, jog yra gyvūnai, na, ten sakykime, blogai prižiūrimi ir priėmė sprendimą juos paimti, jisai kreipėsi į savivaldos administraciją ir administracijos direktorius turi užtikrinti šitų gyvūnų išlaikymą. Na, tai reiškia, jis neturi vestis 81 šuns pas save į kabinetą. Na, tai žinoma, kad ne. Tačiau jisai turi užtikrinti per viešuosius pirkimus, per sutarčių sudarymą. Na, tose vietose, kur savivaldos turi būtent su mūsų įmonė, sutartis automatiškai ir gaunasi, kad pagal tą sutartį jie mūsų paprašė, kad mes juos paimtumėm. Tačiau... Buvo skirtingas tas irgi elgesys. Na, tuo metu, kol ten stovi minė, tūkstantį žmonių, inspektoriai, tie šunys ir šviesos ir policija, tai visi atrodo, kad tik tai jūs simkit ir veškitės. Ir, sakykim, mes jums jau padėsime. Kretingoje jo, ir savivaldos atstovas, pats vyriausias savivaldybės atstovas, sako, išveža, čia nei vienas, aš padarysiu viską, nepalikit nei vieno čia šuns. Mes sakom, pasirašykit, ne, aš negaliu pasirašyti, pasirašys seniūnas, na, pagal sutartį taip seniūnas. Atvažiuokit rytoj, kai mes nuvažiuojam rytoj,
Seniūnas jau nebėra pasideda, minios, nebėra šviesų. Jo, seniūnas tada pasideda tą mūsų aktą ant stalo ir sako, aš nežinau, pagalvosiu. Na ir galvoja savaitę, o po savaitės jau tas pats asmuo sako, ne, ne, mes vis dėlto negalim apmokėti. Tai aš iš tikrųjų turėčiau nepasitikėti valstybę, kuri vis nuolat apgauna, nes tai yra ne pirmas kartas. Vienas sako, kita daro. Nes lygiai tokį patį atvejį mes turėjome, aš jau tada minėjau, kad turime Lazdijų tokią bylą, kaip mes vadiname, dabar jau mes įsiuntėme savo dokumentus į kasacinį teismą. Na, bylinėtis nenaudinga, bet aš noriu įrodyti, kad vis dėlto mes buvome teisūs. Ten irgi lygiai tas pats apmokėjimo klausimas, kada savivaldos atstovai prašo atvykite, paimkite, išgelbėkite tą šunį, kuris būtų žuvęs, nukraujavęs ir žmogui pritaikyta ir bauda, ir teismas priėmė konfiskaciją, ir gyvūnas realizuotas, ir atsisakoma mokėti. Sako, taip, paprašyk pas tą žmogų, jisgi kaltas. Tai aš su to žmogum nepažįstama, aš santykių neturiu, jis manęs neprašė, manęs prašė savivaldybės atstovas. Ir aiškiai, jisai prisėmė atsakomybę. Jie privalo ir netgi teismai, dėl ko mes iki kasacinio daėjome, nesuprantamas vienas momentas. Teismas neatskiria pinigų už paslaugas ir neatskiria išlaidų. Ką tai reiškia? Tai yra du skirtingi dalykai. Kada mes atliekame paslaugą, mes išrašome sąskaitą už mūsų atliktas paslaugas vietiniai savivaldai. Bet vietiniai savivaldai tai tampa išlaida. Ir įstatyme parašyta, kad išlaidas atlygina savininkas. Tada vietinė savivalda turėtų kaip ir nukreipti regreso būdu tam savininkui ir iš jo išsireikalauti. Bet ne mes turėtumėm išsireikalauti kažkokias išlaidas, nes aš ne išlaidas turiu, mes atlikom paslaugas. Tai ir dabar, grįžtant prie tų šunų, tai už jų visą išlaikymą ir priežiūrą jums nesumokėta, kaip suprantu. Skirtingose savivaldybėse skirtingai. Na, sakykime, galėčiau padėkoti Kauno rajono savivaldybei, kur gerbiamas meras iš karto pasikvietė praktiškai ant rytojus visus mūsų susijusius. Tai pirmasis žmogus iš valstybės, kuris tikrai pasidomėjo ir sakė, noriu pats žinoti, kas čia yra ir paaiškinkit, kaip tai vyks. Na, žinoma, aš suprantu ir pačią savivaldybę, kada jinai neturi biudžete metų galas ir neturi biudžete nusimatę lėšų. Na, čia ne milijonai. Na, 81 šuo, kad ir skaičiuotumėm vienokią ar kitokią sumą per mėnesį susidaro sumą. Tikiu, bet... Žinoma, mes gavome už vieną mėnesį, tada už du mėnesius jie neturėjo lėšų, tada jie prašė, kad mes laikytumėm šunį už 2 eurus, aš šiaip taip susiderėjau, ten už 3,60 eurų su PVM. Tai čia dienai? Dienai už vieną šunį. Tai jeigu mes žiūrėtumėm, kad tą šunį reikėtų tik tais pašerti, tai kaip ir gal nu, prastesnių maistų, bet to prastesnio maisto mes jam duoti negalime. Tai to mes prašom žmonių, kad jūs atneškit mums geresnio, nes už 360 niekaip neišeina jam visko nupirkti ir patalpas išlaikyti, žmonės pasamdyti. Taip, nes čia netikėdėsis, bet viską skaičiuokime. Taip, o tuo labiau, kad tie šunys dar ir turi tam tikrų susirgimų, juos reikia gydyti ir medikamentus. O kas bent vieną kartą buvo veterinarijos klinikoje, maždaug įsivaizduoja, kokios paslaugų kainos. Tai tos sumos, bet kai mes sakom, ačiū, kad jie iš viso sutiko, na, su kitomis savivaldybėmis. Tai su rajono, įvardinkim, rajono savivaldybė, ačiū. Kauno rajono Valerijui savivaldybė, ačiū. Taip, tikrai vadovas pasitikėjau, Kauno miesto savivaldybė, kaip... pažadės ir neapgaus, tikėjau ir iš tikrųjų tą pažadą išpildė. Jonavos rajono savivaldybė iš pradžių taip buksavo, bet dabar jau jie pradėjo, jau mes išsiuntė vieną sąskaitą, pažiūrėsime ir apmokės, nes jie visą laiką klausė, jeigu mes sakėm, kas apmokės, iš ko mums išlaikyti, jie atrašydavo mums, o kiek tai kainuos. Nebuvo taip, kad jie visai nebendrauja, bet pavyzdžiui, Skuodo savivaldybė įvardinčiau kaip juodžiausią tašką, ten irgi buvo paimti patys labiausiai, kai mes sakom sudrošti, visiškai, nu kaip suprantat, batus sunešioja, tai taip tie šunys sunešioti buvo. Ten, nu ten patys baisiausi tie šunys. Ir savivaldybė nuo pat pradžios mes parašėme krūvas raštų, nors ten irgi su savivaldybė ir su veterinarija mes ne patys paėmėm, ne patys sugalvom į tą vietą nuvažiuoti, tuos šunys iš tų po medžių pririštos prancūzų buldogų susirinkti, be būdų gyvenančius. Ir jie iki šiol vis tiek mums sako, kad jie nesiruošia apmokėti. Kreipkitės į tą asmenį. O Kauno miesto savivaldybė kaip? Aš Kauno miesto mes neturime paimti šunų. Nebuvo ne, tokios. Ne, taip pat yra dar Priekulės
paimti šunys, tai šiuo metu mes ten irgi vedam derybas, nes kadangi tikėjomės, kad ten irgi bus greiti procesai, tačiau tie šuniukai užtruko ilgiau ir kol kas sąskaita išsiųsta, nežinoma, jam mokės. Bet tai, ką jūs pasakote, rodot, kad ta geografija vis dar labai plati tų veisyklų, daugyklų. Apskritai situacija po to nuo skandalo visuomenės jau susidomėjimų kažkiek galbūt yra pagerėjusi, mažiau gaunate signalų apie šunis nežmoniškomis, šunis nežmoniškomis sąlygomis laikomus. Na, tuo metu, kada visas šitas daugyklų vajus vyko, aš tikrai turėjau labai tokią didelę viltį, kad štai mes va dabar per tą kančią pašokom ant aukštesnio laiptelio. Išsivalom ar ne? Išsivalom, susitvarkom, visas tas daugyklas veterinarijos tarnyba sutikrina, legalizuoja, suskaičiuoja, kiek ten yra šunų, seka, kiek jų naujų atėjo, kiek gimė, kiek išėjo visi šuniukai. Seimo nariai ne tik prieš televizijos kameras gražiai kalba, o daro konkrečius darbus, ar ne, ir Lietuva staiga. Taip, ir visa visuomenė irgi atsimerkė, supranta, kad tas jų malipų ar dar kažkoks kitoks gyveno, jo mama tokiom sąlygom yra išnaudojama ir paskui galiausiai ištrenkiama kur nors į mišką alkana numirti. Ir jie nebeperka tų šuniukų, daugyklose šunų sumažėja, mes susitvarkom ir valio, kokių dar po metų laiko mes neturim šitos problemos, pamirštam kaip kažkokį košmarą. Tačiau niekas taip nenutiko. Aš esu pikta iki ašarų, kada prieš kalėdinių laikotarpių masės skelbimų. Pirkčiau labradoriuką pigiau, pirkčiau špiciuką pigiau. Kur man rasti, aš nenoriu su dokumentais. Netgi nahališkai skambina mums, sako, jūs tas daugyklas pažįstat, jūs pasakykit, ar galėčiau aš iš ten be dokumentų pirkti. Tai jeigu mes, gyventojai, kuriame tą paklausą ir mes norime tos duonos iškeptos kažkur tai ne kepykloj normaliom sąlygom, o kažkur tai pakarbė iš paskverno. Jeigu mes norime rūkyti kontrabandines cigaretės, jeigu mes norime tokius šunis pirkti, tai mes ir sukūrėme paklausą. Ir vienai par kitaip, ne tas, kas yra draustina, vis tiek ta pasiūla bus. Tik tai pakils kaina. Dėl to šuniukų kaina tiesiog dar pakilo. Tai tie taškai, kurie neužsidarė, jie kažkurį momentą prabuvo pasislėpę. Mes dabar vėl matome, kaip jie vėl prekiauja tai šuniukais. Tai tas vajus jiems paslaugą padarė, jie daugiau uždirba dabar. Pakilo kaina, eliminavo, sakykime, na, tas daugybės, kurios paimta, šuniukų sumažėjo, šuniukų kaina padidėjo. Niekas nepasikeitė. Tas yra labai liūdna. Žinoma, negaliu sakyti, kad mūsų valstybės tie Seimo nariai ar, sakykime, valstybės atstovai nieko nedaro. Taip, tai daro. Kažką tai stengiasi, bet nepakankamai. Na, jeigu pagaliau tą, ką aš jau buvau šnekėjusi dar kitų vajų, kada čia buvo tokie kitokie klausimai dėl įvežimo šunų, dėl muitinių, dėl pasienio, juk šuniukus parduodant paprasta, kad tie portalai reikalautų tam tikrų dokumentų ir aš buvau pateikusi visą planą valstybinė veterinarijos tarnybai, kaip turėtų būti, tada jie sakė, na, gal čia ir neblogas, bet gal sudėtinga padaryti. Aišku, praėjo kažkuris laikas niekas neįvyko ir dabar vat, po šitų vajų aš jau matau, kad jie bando vis dėlto tą mano pasiūlymą priimti ir jisai vyksta. Ir tiesiog, bet vyksta vis tiek ne visiškai taisyklingai. Ten prašoma paskelbti šuniuko mikroschemos numerį. Na, tas veisėjas yra šudaugintojas, kokią nori, ten 15 ženklų kombinacija suvedė 1-2-3 iki 15 ir ta duomenų bazė priima. Turėtų dar truputėlį veikti kitaip, turėtų mano nuomonė būti pirmiausia, tas žmogus norintis skelbti toje skiltyje turi būti registruojamas tame portale, jį užregistruoti būtų galima tik tada, kada jisai turi valstybinės maisto veterinarijos tarnybos tą dokumentą, kad jisai yra veisėjas, tą objekto numerį, kaip jisai įvardinamas mūsų įstatyminiuose aktuose. Kada jisai pateikia, kad jis tokį dokumentą turi, tada portalas jam leidžia skelbti. Iki tol jam neleidžia skelbti. Tai irgi labai paprastas veiksmas, nes viešinti duomenis ar tuos numerius veisėjo, ar viešinti tą mikroschemos numerį, tai irgi duomenų išviešinimas. Reikia žinoti, kad tie tinklai veikia ne tik Lietuvoje. Mes matome iš tų pačių ir Alos, iš Jonavos daugyklų sąsajas, ir su Vengrija, ir su Vokietija. Lygiai taip pat Jelenos, ir su Švedija, ir ta pati Amerika, abi daugintojos. Taip, kad tie tinklai, na, Kretingos, Baltarusija, Rusija, Lenkija, Latvija, tai tie tinklai veikia. Jeigu mes čia visus tos duomenys viešinsime ir to veisėjo, ir tos mikroschemų numerius, tai vėlgi mes darysime tik tai meškos paslaugą. Vėlgi neapgalvoti žingsniai, nes lygiai taip pat juos kopijuojant galbūt skelbs Latvijoje.
nors tai yra netiesa. Tai yra tokių daug smulkių momentų, kurių tikrai pas mus nėra to tokio, kaip čia pasakyti, tokio holistinio mąstymo, ar ne? Mes labai daug šnekame medicinoje, veterinarinėje medicinoje apie tai, bet reikėtų kalbėti ir mūsų visuomenėje ir to įstatymleidystėje apie tą holistinį mąstymą. Nes jeigu mes pakoreguojam vieną, reikia pasižiūrėti, kas ten atsitiks toje grandinėlės pabaigoje, jeigu mes čia patemsime, tai ten kažkur gali nutrūkt. Tai kad nenutrauktų ir paskui nereiktų to gaistro gesinti, mes iš anksto turime pasiruošti, kaip bus taip, o kaip bus kitaip. Ir čia matau paprastą dalyką, tiesiog Seimo narys gali susikrauti savo puikų politinį kapitalą, kreipiasi jūs, viskas, vat aiškiai, nuo A iki Z išdėstyta ir prašau, dirbkite. Na, daug organizacijų, kurios turi protingų pasiūlymų, gyvūnų globos organizacijų, tačiau yra organizacijų, kurios vėlgi irgi kaip ir tie politikai kraunasi tik tuos populiarumo, žmonių patiklumo ir to pasiviešinimo, sakykime, ir jiems irgi labai patogu tos kažkokius tai lozunginius dalykus paremti. Bet aš tikrai ir šitame kelyje sutikau labai tikrai žmonių, kurie ir iš kitų organizacijų rūpinasi gyvūnais ir labai matau, su kuo galima tartis. Tai nesu viena, kurį galėčiau patarti, esame visas būrys. Be jokios abejonės, aš kaip pavyzdį tiesiog pateikiau, jeigu susidomėtų politikai, tikrai rastų su ko pasitarti ir tikrai tie, kas myli gyvūnus, jie yra geranoriški žmonės. Čia jau. Na, kviečia ir politikai, negaliu pasakyti, kad visai nekviečia, bet... Negirkit, kol kas nėra už ką girt. Kai bus ką pagirt, tada pakalbėsim. Toks jausmas atrodo, kad jie pakviečia, paklauso ir tiek. Tai va, tai kai prasidės darbai, tada girsim. Ta pačia kastracija, tai siūliau, labai mūsų ten buvo aiškiai išdėstyta ir mano pačios pateikta dėl tų patelių kastracijos dar tada, kai svarstumas buvo dabartinis gyvūnų globos ir gerovės įstatymas. Tai vat kiek metų reikėjo, kad vėl mes grįžtumėm. Darbo dar labai daug. Ačiū Jums labai, kad apsilankėte. Čia buvo Kauno dienos studija. Iki pasimatymo kitą kartą.